Labas visiems, čia ir vėl aš Arnas Apple PvP. Filmuoju ketvirtą epizodą, surinkom 40 laikų, nors sakiau, šeštą epizodą bus giveaway, bet 40 laikų surinkom ir žiūrim, kas laimėjo giveaway prot 5, pirmą vietą, o antrą vietą prot 4. 3, 2, 1. Ir prot 5 laimėjo noriu go host. Gerai, mūsų go host. Laimėjo pirmą vietą. Sugrįšim, kai prisijungu dar su kitu akauntu. Gerai, sugrįžome. Ir jo. Emame prot 5. Nu gerai, laimėjo jis prot 5, o kas laimėjo antrą vietą? Antrą vietą laimėjo, noriu net dumblius už mano draugą, MZG dumblius. Dabar jis nėra online, ir jau. Tai gerai, grįžime, kai surasim žmogų, eisime mes PvP. Gerai, suradome žmogų. Ir jo. Kaktusai, aišku, kad ne. Eisime su kaktus. Lekit. Pavogė kūrimi. Perėsim į kitą areną, grįžim. Gerai, grįžome. Ir jo. Emam. Pirmą kartą matau, kad hakis legit bėga nuo manęs. Ok, varm. Pipi, varm. Kitur, pereisim į kitą areną, kai grįšime. Gerai, perėm į kitą areną. Bet turim GP, fuck. Ok, varom. Gausim. Sakiau. Gerai, grįžome. Eisim su koreksu. Hakis legit pakraustumas. Bet aš jį buvo vien kart pakraus ir visad. Gerai, grįžime, kai perėsim į kitą areną. Gerai, neperėjom į kitą areną, bet tiesiog taip mėginam viens iksmė. Opa, maksiukas. Gerai, grįžome. Mėginsime viens iksmė. Ai, aš buvau išjungęs. Koks aš žvėris. Opa, maksiukas. Gerai, grįžome. Galbūt eisime su juo. Smyto ir suturiu. Gerai, grįžime, kai surasim kitą žmogą. Grįžome į savo koreksas. Nes buvo raškas 161. Man mūsų g. Ne mano jam. What the fuck. Ir mėsuką aš esu. Sausas, matėt. Gerai, grįžome kaip pasidėsim į setą. Gerai, grįžome eisim su masteris. Tau.
Lemba, šitas Trap Nation yra vergas. Karo čia mėgina vienas iks vienas. What the fuck, nu vėl? Ok. Sausas. Nu jo. Cirita įsijungia. Gerai, einam vėl. 1x1. Gerai, einam pasidėti setą. Gerai, grįžim, grįžome, einam. Jis pradėjo, bet vis tiek mes nebėgsim. Biškiu pasidėjo, bet jis jėjo su bėgimais, aš nežinau, ar be bėgimų. Man reikia ant kito akento persivę 7K. Ok, mauk čia. Gerai, grįžome. Eisime vėl su Trap Nation. Dabar jis pro 4, vos jis dar negavo su pro 4. Susifiksis nusetą. Ir jo. Eisime, 1x1. Ei, ir nu verga. Gerai, grįžome, einam su vergautojų paleisai. Ir žiūrim, pakeisiu aš jo, ne. Ir jo. Senio, aš šaibų nedalinu. Ir gaut mokio paukonėlį. Gerai, tavo tam jom 119 kokio. Žiūrėk, upai jau pasiėmė. Tai kodėl tada nevalgė? Bibiš. Palajam. Kur mes ir pabėgsim? Jei, jeban. Net natis. Dabar man atro vergalų. Man atro. Nes jo reikas, kad jį nukniso. Kai man atkirto. Ginam PvP. Gerai, grįžme, eisim su koreksu. Koreksai. Nežiūrėk, aukšlink. Čia tokį kelią padirb. Mėginsime 1x1. Kas laimėjo antrą vietą? O jėtau, o jėtau. Visas persivedo ant kito keltą. Jis man tropa įknisas, ar ne? Kažkaip man atrodo. Nes jis tropa įknisas. Ok, mok čia. Mok čia tarp natų. Ai, pabėgo. Rest up, help.